Labas rytas, bičiuliai. Šį kartą nelabas vakaras. Aš jau vakar tokį bairį sugalvojau, bet dar buvo taip vakar nenufilmavau, tai jums tai va šiandien papasakosiu. Aš taip pasiskaičiavau, kad per kiekvieną kelionę aš padarau nuo 500 iki 2500 nuotraukų. Nu jo, čia šiaip kaip fotografu, tai kas fotografuoja, tai turbūt žino, kad čia labai maži kiekiai. Nes aš akcentuojusi filmavimą, bet nu vis tiek tų nuotraukų prisikaupė. Ir blemba, aš jau šitą sceną norėjau padaryti. Sakau, reikia atsirinkti fotkes iš visų kelionių ir paleisti atspausdinti ir pasidaryti albumą. Vis toksai galvoju, visai faini prisiminimai, kur nu patogų žmogų ištraukti, parodyti, negu ten scrollinti, ar tai telefone, ar tai kompiuterį, oi, palau, hardas užstrigo. Nu, žodžiu, va tokie dalykai. Tai vakar atsirinkau. Bum, bum, bum. Čia Dunojus, čia Skandinavija, čia Bali, čia Nemunas ir dar yra Afrika, Norvegija, Slovakija. Nu, žodžiu, iš viso 7 mano tos kelionės. Vienur daugiau fotkių, kitur mažiau. Tai man bendroj sumoje gavosi 466 nuotraukos. Vienas jos tokios gražesnės, kitos paprastesnės. Kitos visai net negražios, bet tokios stengiaus atrinkinėti fotkės tokias, kurios, nu, pasakotų kažkokią istoriją. Kad būtų testinumas, kad aš pats galėčiau papasakoti. Tai negali tokių net kartais ir negražių nuotraukų išimti, nes jos duoda to tokį istorijos testinumą, nes toks jau buvo principas atsirinkti keliones nuo pradžios iki pabaigos ir taip po truputį atsirinkinėti nuotraukas. Nu, tai čia žodžiu, vakar vakare dar biškį turėjau darbelio. Foto pro, pas juos galima užsisakyti ir jie iškart su albumu nebūna padaro įvairiai. Jie man paskambino, tai sako, šiandien jau, aš vakar išsiunčiau. Tai sako, šiandien jau bus fotkės. O gerai, sakau, geras, nes šiaip jie yra atsiunčia, kiek žinau, į namus. Sako, jeigu nori, gali atlėkti pas mus, parodysim procesą, žinai, jeigu tau įdomu, papasakosim čia. Kai sakau, why not? Tai va, šiandien lėkiu atsiimti beveik 500 nuotraukų. Turiu toks būt ploštelis, šiaip net nežinau, kaip 500 nuotraukų atrodo. O formatą tai galvoju tą standartinį, 10x15x10, nu kaip ta prasme būtų ir daug tilptų vieną albumą ir patogu žiūrėti būtų, nežinau. Žiūrėsim, kaip ten gausis. Tai va, pakuojas daiktus, paskui dar skambutį su LRT. Tai reikia visur suspėti. Pasižiūrėsim, kaip atrodys realybėje Skandinavijos ar ten Dunojaus kelionė. Seniai geri fotopro. Oho, eik tu savo, aš galvau, sakau, kiek įdomu atrodo 500 nuotraukų. Kiek? Čia tik tais 2,7 ar 2,7? 2,7. Kažkas, jau, dar jau porą šimtų liko, aš nežinau. Geras, eina savo, bet iškart kitas malonumas, ne kaip per kompą žiūri. Aš tau sakau, nu. Žiauri, gerai. Specialiai dėjau dar to žemėlapius, kad to prasme, jeigu kažkam aiškinčiau, tai va, jau čia pirmoji va kelionė, jo, žinai, ir tada jau prasideda. Eina savo. Taip, taip. Čia 15-10, mane? Čia 10-15, jo. Jo, standartas. A. Gerai. Nu, tu tau gal kažką papasakai, nežinau tada, jeigu... Kaip ir šitą printeriuką? Jo. Pumpuojat? Jo, pumpuojat per šitą printeriuką. Realiai, kai yra keliauja tokie rulonai popieriaus, kaip ir kažkada būdavo senoviai, nu, senais laikais, yra, kad neapsišviestų, yra tokia maišė. Senais laikais tai tamsiam kambarį. Tamsiam kambarėlį, kai būdavo, jis yra pas tas lūkmaišas, kuriai, kad nešviesų šitas popierius, tai vadinamas turintis sidabro procesas vadinamas. Čia susimėti kasetę, tokią, tą ruloną, pasikeitį tą popierių, kai baigėsi. Tada jis įkeliauja čia, šitą mašiną, žinai, įsideda, yra pagal plotį, žinai. Jo. 15-20 pagal plotį. Čia stovi lazeris, kuris mėtų didintuvą. Anksčiau būtų didintuvas, eksponuoja vaizdą nuotraukos, arba lazeris eksponuoja. Kita rulonas važiuoja į karpo. Tai kokiais reikia ilgiais. 15-15-1 ir taip toliau. Čia yra vonios. Galim gal net pakelį parodyti biškį, ko dar nešpauzinam. Paskui tada, kaip paspauzinsim, negalėsim pakelti. Profilaktika žodžia. Jo, čia yra printeriuko. Kur yra? Kur yra chemija. Reiškia, jis yra
ryškalas, žinai, va. Bet nelabai pamatysi, bet iš tėvės yra ryškalas ir tokie ratukai, rolikai, per kurias važiuoja tos nuotraukos aukštyn žemyn, tai yra ryškalas, valas, žinai, stabilizatorius ir paskui yra čia džiavykla. Iš žiūsti čia iškalbė viskas. Bet tai vadinama tikroji fotografija, ne rašalas kažkoks, ne kažką, bet tas sidabro procesas. O va čia yra laborantų vieta. Operatorius, laborantas, kaip čia vadinys, kur jisai sėdi ir koreguoja nuotraukas. Jei šiekvieną nuotrauką jisai pakoreguoja ten šviesumą, tamsumą. Basic žodžio. Nu jo, aštrumą, bet realiai yra galimybė, kad tu paliek tik tais automatui tai daryti, programai. Jo. Bet pas mus sėdė laborantas daugiau kaip 20 metų gal turi patirties ir daro tai... Ranka. Jo, nu, prasme, tai yra pro legalis. Ena, savo juodas darbas čia. Nu, nu, atrūkų tai prisižiūri normaliai. Aš tikiu. Žinai, visą dieną. Visko prisižiūri. Ja, nu, tai va, žinai, va tavo nuotraukos taip gimsta, dabar palėjai, pasigirstoj kaip karpo. Va. Geras, geras. Skandinavija. Nu jo, ploštelis. Koks yra buvęs didžiausias užsakymas? Tokių ant kiekio. Jisai būna, ta prasme, tūkstantis būna. Tūkstantį, ne. Yra buvę gal nesikė 3000, ta prasme, žinai. Nu būna, būna. Ne, čia pastovė, bet iškenda. Iškenda, ne, tokia. Keli tūkstantukai. Žmonės, jo, žmonės prisikaupė. Nu, davai. Vėl pas mūsų labai apsimoka, kuo daugiau darai, to pigiau. Pas mūsų, ta prasme. A, nu jo. Turim kiekio nuolaidą, ten vadinama, tai kuo daugiau darai, to geriau. Nežinau, kad draugai čianais, ne pinigai, ne kokainas. Čia bus mano gyvenimų foto albumai. Šitas 300 vienetų, tai šitą keliaus Norvegija, Slovakija, Afrika, Bali ir Neunas. O čia 200, čia keliaus Skandinavija ir Dunojus. Taip, ploštelis, ką... Eik tu savo, kai atsiminimai, žiauri geras, tu prasme, tiek čia įvykių, Nemunas, Nemunas. Ir su FotoPro, ką mes suderinom, kad būtų jums fan ir naudinga, tai padarėm nuolaidos kodą. Galios visą vasarį, ir to prasme, kaip visa tai atrodo, kad... būtų simple. Tarkim, nuėjant į FotoPro, belė kokia skiltis, kurią jūs norite užsisakyti, tarkim, mano buvo tas paprastas premium nuotraukas, tarkim, užsakyti, tarkim, iš kompo išsikeliu fotkės, nu va, tarkim, va, remėjai logotipai, kiti bairiai, open, čia patys galite tas nuotraukas koreguoti, spalvas, kontrastus, dydžius, nu žodžiu, visi kiti bairį ir tada jau užsakom. Nu ir viskas, čia naisva yra tas nuolaidos kodas. Tai nuolaidos kodas yra Aurimas20. Aurimas20. Ir galėsit bet kam. Ta prasme, ten jie turi daug kad dalykų, ką galite atsispausdinti, pasidaryti su savo fotografijom. Tai ši fainas dalykas, kai tu visą tą skaitmenizuotą fotografiją, kur mes net prikaupėm N metų kaupiam, paskui dingsta ir paverstva realiu albumu, kad atsiversti ir parodyti draugams šeimą, tai žiūri fainai. O, turėsiu šiamais darbelio, pilną nuotraukyčių, eina savo. Tai va, visą vasarį, jeigu norėsit, galėsit biškai sutaupyti pinigėlių, nes, va, kaip sakė, būna užsakymų, kur žmonės atsiunčia 2000, 3000 nuotraukų, 1000 nuotraukų. Tai dideli kiekiai. Čia nedaug, 460, bet nu patys matot iš pakuočių, tai nemažai. Bus ką veiks susidėliot pagal eiliškumą. Nu, žinokit, šaka čia bus darbelio. Nes fotkės tai plius minus sudėliotos eiliškumų, tai kaip ir per kompą sudėliau, bet vis tiek yra tų pabėgimą, tai čia... 460 nuotraukų bus reikalų.
va, po poros valandų sėdėjimo, daugiau dar net 300 nuotraukų. Eina savo, ta prasme, kai istorija čia nais pagalvojus. Afrika, Bali, žiauriai smagu, ta prasme. Tai fainai turėti savo tokį albumėlį iš karto. Visai kita kokybė, visai kitos prisiminimas, ne kaip tiesiog per kombą pažiūrėti nuotraukas. Fainai. Tai čia susidėjau dabar jau Norvegija, Slovakija, Afrika, net pat pamiršau savo jau kelionės, Afrika, Nemunas ir Bali. Liko dvi kelionės, liko Dunojus ir liko Skandinavija. Tai va šitą 200 šausiu, tai pasilieku šitą malonumą rytoj. Tai va šiandien pusę dienos ir žaidžiau su tom nuotraukėlėm, bet šiaip labai geras atsipūtimas, akimirkų prisiminimas. Jo. Tai va rytoj turėsiu tokių reikalų. Dar prie darbų dasirašiau COVID-19 Airlines, nes čia gavau tų tokių iš jūsų laiškelių, kad visgi dar reikėtų pasitikrinti ar pačios aviakompanijos neprašo kažkokių testų, kurie būtų ten galiojantis iki 6 valandų ar kažkas tai tokio panašiai. Tai tiesiog reikės, šiandien jau tingiu šiandien naktis, bet ir to reikės prisėst pasitikslinti dėl Lufthansos, ar jie turi kažkokio apribojimų, dėl Lama, dėl Lama.com, dėl reality su jom ir atskrisiu, o paskui išskrisiu su Argentinas Airlines ir vėl Lufthansa, bet tai po 3 mėnesių daug kas čia gali pasikeisti, gal lengvinti situaciją. Tai realiai va Lufthansa ir Lama reikės pasitikslinti aviakompanijas, ar jos prašo kažko. Jei neprašo, tai neprašo. Ir manau rytoj sėsiu prie Final Cut'o pradėti mokytis. Taip pat gavau prašymą, kad Dunojaus kelionės rekordo aprašymą padaryčiau. Ir taip pat sumontuočiau 5 minučių video apie Dunojų ir visą kelionę, tai čia bus man rimtas iššūkis per 5 minutės parodyti, kas įvyko per 4 mėnesius. Tai noriu šiaip turbūt kažkurią vieną arba dvi paras rimtai sėst ir sumontuoti Dunojaus tokį bendrinį video, noriu padaryti gerai, kad būtų toksai reprezentatyvus ir išlaikant kokybę. Aišku, čia reikėtų turbūt ne dvi paras sėdėtų, o dvi savaitės, bet aš tiek negaliu skirti laiko vienam video, gal kad nors ateityje. Hardai keliasi, žodžiu. Ką dar reikia hardą suformatuoti, mašinos laikiklį GoPro gauti, nes dar negaunu, ir telefono laikiklį mašinai. Ir tada dar turi ateiti regitros teisės tarptautinės, ir kaip ir bus good. Lemba, ta lenta žiauriai gelbėja, nes aš žiauriai užmaršus, tai va kažką tik tais atsiminu, užsirašau lentos, o all good. Visiems, kurie turi prastą atmintį, nusipirkit magnetinę lentą, visai žinau, kad patogu, net ir mažytė, aišku, galima ir ant popieriaus. Tai ateityje jums būtų įdomu, šiaip galėčiau net tiesiog va taip praversti savo kokią kelionę ir papasakoti kokius niuansus, nes stengiausi taip atrinkti nuotraukas, kurios, nu, pasakotų visos kelionės istoriją, kurios jos net ne vizualios, ta prasme, nėra ten kažkokių gražių kartais nuotraukų, bet jos pasakoja kažkokias įdomias istorijas, kaip pavyzdžiui, čianais realiai taip nahaliavai įsiveržiau į privačius dušus, prieplaukos privačius dušus, kur gavau nusimaudyti savo pirmojo kelionėje. Nes dabar visiškai smirdėjau, vanduo buvo šaltas, reikėjo kažkur įsimaudyti, tai nu, tokių įdomių istorijų yra apie mano šitose 5 kelionėse. Tai gal kada nors per kokį vlogelį išsamiau galėsiu papasakoti, verčiant nuotraukas, visos kelionės, idėjai, istorijas ir panašiai. Nes vlogas yra kaip ir tu viską pateiki, bet būna tie tokie niuansai, detalės, kur, nu, tiesiog nepamini, nepasakai, bet paskui tai pagalvoju, kad visai čia įdomiai gali visą tai pateikti.
Ir susimatom rytoj. Tikrai šiandien sorry, kad kažko nieko išsamaus nepapasako, tiesiog norėjau akcentuoti va būtent nuotraukas, mūsų vaikystės dalykus. Ir norėjau priminti, kad va būtent su šitu vlogu, kad jos egzistuoja. Ir net skatinčiau pasidaryti kažkokius va albumėlius, gal ne po 300 nuotraukų, gal po 50 nuotraukų, tiesiog kaip man sakė va Mindaugas, atsiversi šitas nuotraukas, kai tau bus 70-80, tai sako, pajusi nuotraukų galę ir turėsi ką parodyti savo vaikam, anūkam, ant kiek pamatysi viskas pasikeitė gyvenime, technologijose ir kitose dalykuose. Ir tos nuotraukos, jos šitos niekad nedings, o pas mus kompiuteriuose visą laiką tai išsitina, tai dingsta, tai nueina į klaudą, tai nusproksta, o šitas nelabai čia nusprokstakas. Tai ačiū už jūsų dėmesį ir ačiū už jūsų laiką. Viso gero.